ekspertai pataria. Sveiki, radio klausytojai. Ekspertai pataria laidą eteryje. Darius Matas prie mikrofono. Lietuviams vis dažniau renkantis keliones lėktuvu, daugėja ir nukentėjusiųjų atšaukus skrydį ar lėktuvų vėluojant pakelti. Kokia savo teisė svarbu žinoti ir kokių klaidų nepadaryti patiems? Apie tai mes kalbame šiandien laidoje. Mano pašnekovas yra startuolio SkyCop vadovas Marius Stonkus. Sveiki. Sveiki. Kokios tendencijos, kokias pasibė tendencijas, ar daugėja tų nukentėjusių lietuvių nuo įvairių, kartais galbūt ne visai sąžiningų oro linijų veiklos? Manau, kad ta tendencija yra pakankamai susijusi su tuo, kad kiekvienais metais vis daugiau žmonių renkasi šią transporto rūšį. Tai gerėjant ekonominiam sąlygom, žmonėm tampant vis labiau pasaulio piliečiai, žmonės vis daugiau keliauja, tai tų sutrikdymų įvairių lygiai taip padaugėja. Statistiškai apie 1% visų keliaujančių sutaria su rimtais sutrikdymais, tai yra tokiais jau, kurie patenka ir po Europos Sąjungos reglamentų, po kompensaciją. Tai 1% netrodo daug, tačiau kiekvienais metais per Europos Sąjungos uostus keliauja apie 900 milijonų keleivių. Tai yra 9 milijonai iš jų susiduria ar tai su skrydžio atšaukimais, ar su ilgais vėlavimais, ar su perpildytais skrydžiais. Tai tas mastas iš tikrųjų problemos yra pakankamai didelis. Tikėtina, kad ne visi tie 9 milijonai gauna tinkamą kompensaciją po to? Tikrai ne. Iš tikrųjų, turbūt pirmoji ir didžiausia priežastis, dėl ko negauna, tai pagal nesenai atliktus tyrimus apie 60% europiečių nežino apie savo teisės, nėra tinkamai apie jas informuoti, arba jeigu kažkur yra girdėję, tai galbūt patingi patys labiau pasidomėti ir pasitenkina ar tai kažkokiais tais avialinių duodamais kuponais ar kitomis menkavertėmis kompensacijomis ir nekovoja dėl savo teisių iki galo. Ko gero, dažniausia problema, su kuria susiduria keleiviai oro uostuose keliaudami lėktuvu, tai yra lėktuvo vėlavimas. Atrodo nelabai rimtas sutrikimas, tačiau dažnai tos kelios valandos turi labai daug įtakos. Vis tik, kada vėlavimas yra jau laikomas tokiu smarkiu, nežinau, sutrikdymu keliautojo ramybės, kad būtų galima kreiptis ir gauti kompensaciją? Kokių čia sąlygų reikia? Jeigu jūs savo kelionės tikslą pasiekėte vėluodami daugiau kaip 3 valandas, jums priklauso kompensacija. Jeigu ta priežastis, dėl kurios pats vėlavimas įvyko, nėra kažkokia labai išskirtinė ar ekstraordinari. Tai yra, jeigu sutrikdymas įvyko ne dėl išsiveržusio ugnikalnio, kažkokių teroristinių aktų ar kitų priežasčių, kurioms avialinijos negalėjo turėti jokios įtakos. Tai reiškia, jeigu tas sutrikdymas įvyko dėl avialinių kalties, na, tarkim, sugedo lėktuvas neplanuotai, ne, arba susirgo įgulos nariai. Tai dėl tokių priežasčių atsiradus kelionės sutrikdymų jums priklauso kompensacija. Na, o rūkas arba oro sąlygos? Oro sąlygos galbūt yra turbūt labiausia pilka zona, kurią sudėtingiausia yra interpretuoti ir kurią lengviausiai avialinėm yra prisidengti. Tai šioje vietoje arba patys turite gerai išmanyti aviaciją, arba pasikliauti tokių ekspertų kaip SkyCop, kaip mūsų įmonė paslaugomis, kur turime kvalifikuotų žmonės, kurie sugeba išskaityti tą tikrą situaciją, kokia jinai, kuriomis valandomis buvo ir ar tas skrydžio sutrikdymas tikrai galėjo įvykti dėl rūko ar kitokių prastų oro sąlygų, ar visgi tiesiog tuo bandoma prisidengti. Kas vis tik priklauso tada keleiviui, jeigu vėlavimas vyko daugiau negu 3 valandas? Priklausomai nuo atstumo, kurį turėjote skristi, jums priklauso kompensacija nuo 250 iki 600 eurų. Tai jeigu skrydis turėjo būti iki 1500 km, tai 250 eurų, jeigu tarp 1500 ir 3500, 1400 eurų, ir jeigu skrydis ilgesnis, tai 600 eurų. Kokių dokumentų tokiu atveju reikia? Vis tiek, na, kažkaip įrodyti tai arba užfiksuoti, keleiviai taip pat privalo. Ką reikėtų, na, surinkti? Geriausiai, tai kaip ir visą laiką, kaip ir bet kokiam kitam tyrimė, kuo daugiau įrodymų turi, tuo yra lengviau paskui kažką tais įrodyti. Tai jeigu yra galimybė, tarkim, kai eina kalba apie oro sąlygas, tai kažkokios nuotraukos, avialinijų raštiškas atsakymas, kodėl vat, jūsų skrydis pavėlavo, kad jie duotų patvirtinti dokumentą, kuriame būtų įvardintos tos priežastys, tai čia idealiu atveju taip. Tačiau kreipiantis į mus, tarkim, jums užtenka turėti savo skrydžio biletą su rezervacijos numeriu, kad žinot,
žinotumėm, kad tas bilietas tikrai yra jūsų, kad jūs esate tas keleivis ir jau visas tas kitas sąlygas mes patikrinsim už jūs. Tiek keliautojai, tiek klausytojai, kurie yra keliavę ir kurių skrydžiai vėlavo keletą valandų, gal ir daugiau, ko gero yra susidūrę su tuo, kad avialinijos, na, tarkim, dalina kažkokius gėrimus, užkandžius ar maisto įvairius kuponus. Tokiu atveju, na, mes jau atsisakome pretenduoti į papildomą kompensaciją, ar tai nėra susiję dalykai? Tikrai ne. Visų pirma, tai avialinijos privalo jumis pasirūpinti, jeigu jūsų skrydis yra atidedamas, tai tokie būtini dalykai, kaip geriamasis vanduo, maistas, tai jie privalo tiesiog būti. Net jeigu jum ir davė pasirašyti ten kažkokį dokumentą, kad neva dėl tų duotų kuponų, jie gali būti, tarkim, ir kitam skrydžiui, nemokamai ekskursijai kažkokiai, tai nesvarbu kam iš tikrųjų. Jeigu jum net ir davė pasirašyti kažkokią tai sutartį, kurioje sako, kad atsisakote visų savo pretenzijų, tai iš tikrųjų nieko nereiškia. Tokios sutartys yra tam, kad manau, kad avialinių darbuotojai tiesiog ramiau miegotų, bet ta vertė kompensacijos, kurią jūs turite gauti, tai aš kaip ir minėjau, jinai yra labai aiškiai apibrėžta Europos Sąjungos ir parlamento reglamente, tai jinai tokia ir turi būti. Jeigu jūs gavote kažką tais, ko vertė yra ir ta minėta suma yra adekvati tai sumai, tuomet taip, tačiau paprastai taip nebūna. Tai būna kažkoje kuponai, tarkim, kitam skrydžiui, kurie, jeigu kompensacija yra 400 eurų, o kupono vertė 50 eurų, tai net ir jų paėmus tą kuponą, jūs vis tiek pretenduojate dar į likusią tą kompensacijos dalį. Ar yra svarbu laikas, per kiek laiko, per kiek valandų, gal dienų reikėtų kreiptis, siekiant gauti tokią kompensaciją? Laikas visada yra svarbu tam, kad kuo mažiau laiko praeina, tuo greičiau tiesiog galim išspręsti situaciją ir turbūt čia iš tos moralinės pusės atlyginti tą žalą. Tačiau žiūrint pagal įstatymus, dėl skrydžio sutrikdymo galite kreiptis Lietuvoje praėjus 3 metam, kitose šalyse priklausomai nuo tose šalyse registruoto avialinijų, nes reglamentas neapibrėžia vieningo termino, tas terminas regresu teikti pretenzijas vyruoja nuo metų iki 10. Tai iš tikrųjų net ir praėjus keliem mėnesiam ar metam ir daugiau tikrai galite kreiptis ir atgauti tai, kas jums priklauso. Pirmasis kreipimasis turėtų būti tiesiai į avialinijas, ar ne, iš kurių mes tą skrydį ir pirkome, ar kaip? Tai nėra būtina sąlyga. Taip, žinoma, galima kreiptis tiesiog į avialinijas ir yra avialinijų arba situacijų, kuomet žmonės kreipiasi ir jam pavyksta atgauti tas kompensacijas. Nėra daug tokių atvejų, nes avialinijom sumokėti kompensaciją yra pakankamai skaudu. Vat, kaip mano minėtas pavyzdys, 9 milijonai keleivių kiekvienais metais susiduria su tomis problemomis. Tai jeigu tai paverstume pinigais, yra daugiau kaip 3 milijardų eurų rinka. Tai galite įsivaizduoti, kokios laimingos yra avialinijos, kai jom, jeigu jom tektų visą šitą sumą sumokėti. Tai mūsų skaičiavimais apie 20% rinkos yra to, arba tos sumos, tik tais yra išieškoma. Iš avialinijų tai reiškia, kad visa kita pinigų suma jinai lieka neišieškota. Tai čia iliustruojam ir problemos mastą kartu ir parodom, kaip iš tikrųjų yra paprasta kreipiantis tiesiogiai. Tai galite kreiptis tiesiogiai į mus galite kreiptis tiesiogiai po to, kai avialinijos atmetė jūsų pretenziją. Mes bet kuriuo atveju, kada į mus besikreiptumėte, būsim pasiruošę jums padėti. Jeigu skrydis vis tik atšauktas, nevėluoja, bet yra atšauktas, arba nukeltas į kitą dieną, tokiu atveju, kokio dydžio kompensacijos yra ir į ką dar plus galime tada pretenduoti? Jeigu jūsų skrydis buvo atšauktas likus daugiau kaip 2 savaitėm iki išskridimo datos, tai iš tikrųjų avialinijos turi teisę tai daryti be jokių pasekmių. Tai jeigu atšaukimas įvyko tarp 7-14 dienų arba likus mažiau negu 7 dienom, tada tai jau viskas skaičiuojasi valandomis, nes yra tam tikri rėžiai, kuriuose avialinijos jūs privalo pristatyti į tą jau galutinį tašką, kurį turėjote vykti. Tai kaip pavyzdys, jeigu skrydį atšaukė jums iš vakaro, tarkim, jį pakeitė, ne, tai jūs turite išskristi
ne anksčiau kaip 1 valandą nuo numatyto laiko ir atskristi ne vėliau kaip 2 valandomis vėliau nuo numatyto laiko. Tai va tame rėžyje, jeigu avialinijos sugeba rasti jum alternatyvų skrydį, kurį telpate, tuomet viskas tvarkoje, tačiau paprastai taip nebūna, nes jeigu jau skrydis yra atšaukiamas, tai jisai nukeliamas ar dienai, ar kelioms ir tas vėlavimas žmogaus atvykti į kažkokią tais vietą yra daug didesnis negu tos 2 valandos. Tai šiuo atveju kompensacijos yra tokios pačios, kaip jau mano minėtos, irgi priklausomai nuo skrydžio atstumo, nuo 250 iki 600 eurų. Aš klausytojams priminsiu, šiandien laidoje kalbamės apie tai, ką gi daryti, jei jūsų skrydis buvo atšauktas ar vėluoja. Mano pašnekovas studijoje startuolio SkyCop vadovas Marius Stonkus. Padarykime trumpą pertraukėlę ir pratęsime pokalbį visai netrukus. Ekspertai pataria. Tęsime pokalbį. Lietuviams vis dažniau renkantis kelionės lėktuvų daugėja ir nukentėjusių atšaukus skrydį ar lėktuvų vėluojant pakilti. Na ir statistika vis tik skelbia, pašnekovas tam pritarė, kad vis tik dar neretai nežinome, kokias teisės turime ir kaip galime jų reikalauti. O kalbame šiandien su įmonės SkyCop vadovu Mariumi Stonkumi. Aptarėme tokius dažniausius atvejus, vėluoja atšautas skrydis. Būna dar ir įvairių modifikacijų ir būna tų modifikacijų matyt gal tiems keleiviams, kurie renkasi pigių skrydžių bendrovės, renkasi keletą skrydžių, jie yra iš skirtingų bendrovių įsigyti ir, tarkim, nespėjus į vieną skrydį arba tam skrydžių nevykus, nespėjame į kitą skrydį, trečią ir panašiai ir taip toliau. Tokiu atveju, esam patys kalti, ar vis tik galima kažką ir čia gauti kažkokios nors kompensacijos iš tų avialinių, kurios, tarkim, netliko pirmo skrydžio, dėl to mes nespėjame į antrą skrydį? Čia iš tikrųjų yra sudėtinga situacija keleiviams, nes kai kombinuojame savo kelionę iš skirtingų bendrovių arba netgi tos pančios oro bendrovės, kaip Rainieras, Vizieras ir panašios, kurios neturi iš esmės jungtinių skrydžių, tai tenka patiems susikombinuotos jungtinių skrydžius, tačiau rezervacijos numeriai skiriasi ir tai yra nelaikoma jungtinių skrydžių. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad neįvykus arba vėluojant pirmam skrydžiui ir dėl to jum nespėjus į antrąjį, trečiąjį ar kitą kažkurį tai savo skrydį, kompensacija nepriklauso. Nebent tas pirmasis skrydis patenka po kompensacijos nustatytų reguliavimų, tai yra vėlavo daugiau kaip 3 valandas arba buvo atšauktas likus mažiau negu 14 dienų. Priešingų atveju nėra, tarp jų nėra ryšio. Ir jūs negalite sakyti, kad vat, mano pirmasis skrydis vėlavo, dėl to nespėjau į antrąjį, dabar man čia kažką tai turi kompensuoti. Jau čia realiai yra, nežinau, nebent oro pačios bendrovės, gera valia, jums gali būti duotas kažkoks tais naujas bilietas. Gavau tokį vieną užklausą iš klausytojo apie situaciją susidariusią, kuomet avialinijos pranešė likus 2 savaitėm iki skrydžio apie tai, kad skrydis yra atšaukiamas ir nukreipiama tiesiai į pagalbą telefonu, susisiekti dėl priežasčių tolimesnių. Priežastis nėra nurodomas, tačiau yra pasiūlomas kitas skrydis, tai jau nebe tiesioginis skrydis, tačiau jungiamasis per kitą miestą. Aišku, skiriasi jau skrydžio laikas, tiek atvykimo, tiek išskridimo. Ir žmogui yra siūloma, arba mes galime gražinti jums pinigus, arba jūs galite rinkti štai šį jungiamą į skrydį vietoj tiesioginio. Ar tai yra, lygiaverčiai mainai, ar tai yra sąžiningi mainai? Kaip ir kalbėjom anksčiau, kad jeigu tas informavimas įvyksta 14 dienų, tarkim 15 dienų prieš skrydį, tuomet aš manau, kad yra tiesiog protinga alternatyva, kurią reikėtų rinktis, nebent yra dar kažkokių tais alternatyvų, kur galite jūs atgavę pinigus už jau sumokėtus bilietus įsigyti tiesioginį skrydį kitą ir pigiau. Jeigu tai vyksta likus mažiau kaip 2 savaitėm, kaip 14 dienų iki skrydžio, tuomet, kaip ir minėjau, yra tie rėžiai tam tikri valandomis, netgi labai aiškiai apibrėžti, kuriuose jūs turi vis tiek pristatyti tą galutinį kelionės tašką, kaip ir planuota. Ne daugiau negu ten tom keliom valandom besiskiriant laikui. Jeigu tai padaryta avialinijoms nepavyksta ir, tarkim, jūs gaunate vietoj tiesioginio jungtinį skrydį, tai greičiausiai jau nebespės taip greitai avialinijos suskraidyti, tai jum priklauso kompensacija tokiu atveju. Kai kurie žmonės savo kelione rūpinasi ir papildomai, turi kelionės draudimus, kurie taip pat yra išeitis. Ar tokiu atveju galima tikėtis gauti didesnį kompensaciją, jeigu aš turiu ir kelionės draudimą, ir tarkim, čia dar tarkim į avialinijas kreipiuosi dėl kompensacijos?
kelionės draudimas tai yra draudimų bendrovių produktas, kurį kaip ir bet kurį kitą. Mes turime automobilių draudimus, sveikatos draudimus, kurie yra išmokami iš tų draudikų surinktų lėšų ir iš tų specialaus fondo. Ši kompensacija priklauso būtent keleiviui, kuris skrido už jo patirtus nepatogumus. Panaši situacija yra, kaip tarkim, jeigu skrendate į komandiruotę. Tai kaip ir bilietus jums galbūt nupirko įmonė, arba, nežinau, gavote dovanų galbūt bilietus, dar kitais būdais jos įsigijote, užmylės kažkokias, tai nusipirkote sukauptas. Tai bet kuriuo atveju, esant skrydžio sutrikdymui, kompensacija jums priklauso. Tai nėra svarbu, ar aš turiu tą kelionės draudimą papildomai, ar ne, aš neturiu? Ne. Tai yra visiškai nesvarbu, reglamentas gina visų vartotojų teisės ir tam kažkokių papildomų draudimų tikrai nereikia. Jūs minėjote, Europos Sąjungai tvarka yra tokia, vis tik ne tik Europos Sąjungoje keliaujame ir už jos ribų, ir į kitus žemynus, ir žmonės tai daro vis dažniau. Ar tvarka su kitomis pasaulio avialinijomis smarkiai skiriasi nuo europietiškųjų? Šitas reglamentas jisai neapibrėžia avialinijų, jisai apibrėžia oro erdvę. Tai reiškia, kad galioja visiems skrydžiam, kurie pakilo iš Europos Sąjungos arba nusileido Europos Sąjungoje, jeigu tai yra Europos Sąjungoje registruotos avialinijos. Taip pat kitos šalis turi panašius reglamentus, tarkim Turkija, Moldova, Ukraina, jie turi labai panašius dokumentus, tačiau tenais yra šiek tiek sudėtingiau. Dėl to, kad Europoje ne tik tais pats reglamentas yra jau daug metų ir pakankamai įsitvirtinęs, tačiau kas dar svarbiau, kad per tas eilę metų susiformavo teisminės praktikos, kurios labai susiaurina avialinių galimybės išsisukti nuo kompensacijų mokėjimo. Na, kaip pavyzdys, pačiame reglamente, kaip po dokumente, jeigu jūs jį pasiimsit, jame nėra parašyta, kad už vėlavimą daugiau kaip 3 valandas jums priklauso kompensacija. Tačiau buvo teisminė praktika, kuri yra apibrėžė tokią nuostatą, kad 3 arba daugiau valandų vėlavimas yra prilyginamas rimtam skrydžio sutrikdymui, taip pat kaip skrydžio atšaukimas ir patenka po kompensuojamų apibrėžimų. Tai va, tai kas liečia kitų šalių avialinijas arba situacija su kitomis šalimis, taip, tai turi būti susiję vienai par kitaip su Europos Sąjunga, tai skrydis turi vykti arba į čia, arba iš čia. Na, jau visas kitas detales ir niuansus galite palikti išsiaiškinti mum ir mes jums tikrai atsakysime, kuriais atvejais galime kovoti toliau dėl jūsų teisų ir bandyti atgauti jums kompensaciją, kuriais dėja ne. Jeigu vis tik žmogus keliavo ne Europos erdvėje, Pietryčių Azijoje, Pietų Amerikoje ir kokiam kitam žemynė ir nekilo iš Europos tas lėktuvas, nesileido Europoje, tada dar yra kažkokių išeičių vis tik savo teisės apginti? Didžiai dalimi daug šalių yra ratifikavę Monrealio konvenciją. Tačiau Monrealio konvencija daugiau apima konkrečios kažkokios žalos, nemoralinės, o tarkim, prarasto lagamino sužalojimų nedaug dėl ar panašių atvejų atlyginimą. Tokios moralinės kompensacijos, kaip kad šiuo atveju, kurią apibrėžia Europos Sąjungos reglamentas, nėra. Ir tuomet jau reikėtų žiūrėti labai lokalius įstatymus arba tų šalių, iš kurių yra pačios avialinijos įstatymus, kad suprasti, o kas visgi galėtų jums priklausyti. Vat tokiu atveju, tarkim, jeigu jūs nespėjote į jungtinį skrydį, nes kažkas tai svėlavo iš Pietryčių Azijos skrendant į Europą ar atvirkščiai. Esu girdėjęs žmonės kalbant, po tokiai nukentėjo skrisdami su pigiomis, sakykime, avialinijomis. Esu girdėjęs sakant, kad na štai, taip nutiko, gal ir priklausytų kokią kompensaciją, betgi pirkau iš pigių avialinijų, tai ir nesikreipsiu, nes suprask, čia negalioja tvarka. Ir iš tikrųjų, jūs šitoje sferoje dirbate, tai ko gero girdite ir matot, kokios yra dažniausios žmonių klaidos arba žmonių turimi mitai ir stereotipai, kuriais vadovaudomiesi mes kartais patys save dar papildomai nuskraudžiam. Manau, vieną didžiausių jūs ką tik paminėjot, iš tikrųjų, kad žmonės galvoja, kad, ai, nu ką čia dabar skūstis, pigus tas bilietas buvo, jeigu dar ten kažkokį kuponą gavau, maisto ar kitam skrydžiui, nu ir tiek to jau čia kaip nors. Iš tikrųjų, tai žmonės arba nežino savo teisių, yra, manau, kad ir tokių, kurie dėl laiko galbūt stokos, arba vėlgi dėl žinutos pačios stokos, tiesiog nenori apginti tų savo teisių. Aš manau, kad jeigu kalbant konkrečiai apie lietuvius, tai mes apskritai tokie esam labai drąsūs šiaip paburnuot apie kažko tais pasiskūs, bet jeigu vat reikia už save pastovėti,
kažką dėl to padaryti, tai dažnu atveju tos rankos nusvyra. Ypatingai, kai pradedi gilintis į tai ir bandyti suprasti, visgi kokių dokumentų reikia, kur tai padaryti, kaip tai teisingai padaryti, tai tas kelias jisai nėra toks labai paprastas ir lengvas. Ypatingai, jeigu gauni neigiamą atsakymą iš avialinių, nes tikrai esam turėję labai labai daug atvejų, kuomet žmonės pas mus ateina jau po avialinių neigiamo atsakymo, o avialinijos tų būdų, kaip išsisukti, kaip surašyti protingus laiškus, kurie atbaidytų jūs nuo bandymo toliau siekti savo tikslo, apginti savo teisės, iš tikrųjų tų tekstų turi. Tai esam matę ne vieną bandymą išsisukti, vienas iš mano minėtų, kaip ir sakiau, dėl to pačio reglamento, kadangi jame nėra nurodytas vėlavimas, tai tiesiog viename laiške buvo parašyta, kad pagal tą ir tą reglamentą kompensacija priklauso tik už skrydžio atšaukimą. Nu ir jeigu būnant paprastų vartotojų, nepatingėjus atsidaryti reglamentą paskaitai, tai nu, iš tikrųjų jame nėra parašyta. Tai va, ir jeigu nežinai, kad yra teisminės kažkokios praktikos ar dar kiti niuansai, gali ir nuleisti rankas. Su orais labai dažnai tai būna, kai avialinės mėgindamos, sakykime, išsisukti, siunčia tam tikras lenteles, jie tikrai neatsiūs jum pažįstamos orų svetainės internetinio adreso, sakys, pažiūrėk, čia švietė saulė arba nešvietė saulė, ne, jie atsiunčia tam tikras lenteles, kuriuose skaičiukais raidelėm yra viskas užkoduota ir paprastam vartotojui pamačius tokią lentelę, na, kyla daug, daug daugiau klausimų, negu galima rasti atsakymų. Tai va, tai atsimušęs į tokią sieną, neretas iš tikrųjų nuleidžia rankas ir pagalvoja, kad ai, gal neverta. Na ką, tai ko gero palinkėjimas klausytojams tai labai paprastas ir aiškus, ar ne, rankų nenuleisti anksčiau laiko ir vis tik gerbti save ir savo turimas teisės. Dėkoju pašnekovui už pokalbį, aš klausytojams priminsiu, šiandien laidoje ekspertai patarė apie tai, ką daryti, jei skrydis atšauktas ar vėluoja ir kokios čia yra mūsų kiekvieno teisės, kalbėjomės su įmonės SkyCup vadovu Mariumi Stonkumi, tai ačiū jums labai už pokalbį. Ačiū. Dėkoju visiems klausytojams, kurie buvote kartu. Aš primenu, kad visas laidas taip pat galite rasti Žinių radio archyve. Na, o stebėti ir klausytis mūsų laidų taip pat galite ir atsisiunti išmanyje Žinių radio programėlę. Aš Darius Matas dėkoju visiems ir linkiu gražios dienos. Jūs klausotės Žinių radio.